Sveiki, užsukę į kanalą, su jumis Rūta. Kurį laiką buvau pristabdžiusi video kelimą, nes man kaip ir jums tikriausiai ne tas rūpėjo, tačiau manau, kad visi truputį pavargom nuo tų įvykių, kurie šiuo metu vyksta Ukrainoje. Tai liečia ir visą pasaulį. Ir manau, kad reikia pravėdinti galvas ir sugrįžti šiek tiek į realybę ir gyvenimas tęsiasi. Tikiu, kad viskas bus gerai. Nu, nice, bet tik tai lipdukai nusilupo. Iš karto. Šūdas. Nelieka, tu man lipduką. Neaiškink, kažką norėsiu tą dėti. Jau nusilupo man po kelių dienų, gal net neištraukė. Užsimano, nes dar valgį dariau kažką, tai gal dar ir maiste. Nu, tai skanu. Turėtų būti. Dar susimokėsi man, kad iš tavo produktų nupirkau maistą. Nu, tikrai, kokių papildų nesveikų. Bet ką, matai, kaip gražiai maugiame, taip? Taip, aš gražiai sunešiojau. Nenutampau nieko. Kas daro? O kaip fainai, bet jau per ilgį, jau per ilgį, žinai, man negerai nei. Žinau, tada kabinasi taksi, žinai. Ir tikiuosi, kad niūrias nuotaikas mūsų pokalbis su ja šiek tiek praskaidrins. Na, o mes esam tikrai geros draugės. Ir jeigu kažkur kabutėse viena ant kitos užvažiuojam, tai, na, tai visai be jokio pykčio vyksta. Mes taip pripratę, taip bendraujam, vieną kitą puikiai pažįstam, taip kad tikrai be jokių piktumų. Na, o nagams čia jau kažkur 6 savaitės, tai vis ruošiasi atvažiuoti korekcijai, tačiau sakydavo, na, viskas gerai laikosi, dar atidedam. Tai, na, taip iš tikrųjų tiek negalima nešioti. Rekomenduojama korekcijas atlikti maždaug kas 3 ar 4 savaitės. Na, bet nagučiai gal greitai neaugo, atrodo tikrai viskas gerai. Medžiaga niekur neatšokusi. Praeitą kartą mes naudojame Valerį firmos bazę. Ir jeigu mano paskutinėme liktai video buvo daryta nagų 2 korekcijos naudojant, tiksliau, viena korekcija buvo atlikta naudojant Valerio bazę, tai ten galėjote matyti mano bendratarbės Virginijos nagai, jie pradėjo suktis, tai pati bazė net laikė, o kadangi Jolanta išėmė prieš tai buvusioje korekcijoje nagus sustiprinau kraščiukus laisvai kraštą su polikėliu, tai sustiprintas laisvasis kraštas ant viršaus padengus Valerį bazę, jisai neleido nagui suktis. Na, o pati bazė nuo odelių puikiai laikosi ir galite matyti, kad tikrai niekur nėra atšokusi medžiaga. Buvusios dangos visiškai pilnai nenuimu, medžiagos šiek tiek palieku, tam, kad jeigu jinai nėra atšokusi, jinai gali likti, nes, na, kad būtų kuo mažiau kontakto su natūraliu nagu, vis tiek mes dirbame ir su freza, ir su dilde, tai kuo mažiau pažeisime natūralaus nago tą viršutinį sluoksnį, tuo geresnis pasukibimas, o nuėmus dangą padarau su arba apelsinmedžio pagaliuku arba su pušeriu, atstumiu odeles, padarau tarpuką, kuriame paskui frezos angaliukas skirtas kutikulės po odelėmis nuvalymui ir odelės atkelimui lengviau vaikščiotų, na, nestriktų, nes jeigu kažkur gerai net kelsime odelių, jis gali užstrikti ir taip pradilčiuoti ar patį nagą ar odeles. Tai padarome tą tokį tarpą, kad gerai pasitikriname, kad tikrai tas tarpukas yra ir lengvai, ar apelsinmedžio lastelė, ar pušeris lengvai tenai juda. Ir su dilde pašiaušėme tą vietą, kur yra ataugusi nuo odelių, kur ataugęs natūralus nagas. Tai stengiamės nespausti, labai lengvai dirbti, kad šiek tiek sušiaušti, padaryti matinį natūralaus nago paviršių, o ten, kur yra dar likusi medžiaga, tai sulyginti, kad nebūtų tokių nelygumų ant likusios medžiagos ir sulyginti perėjimą nuo dirbtinės medžiagos į natūralų nagą irgi, kad nebūtų kažkokio kantelio ar tokio kaip laiptelio, kad vėliau, kai dėsime kitą medžiagą, kai darysime padengimą
tai irgi, na, geriau pasiskirstys tą medžiagą, kurią viršus dėsime. Ir taip pat pašiaušę nagą šiame etape aš suteikiu norimą formą, o paskui pereinu prie nago apdirbimo prie odelių. Tai gerai padarius tą tarpuką tarp nago ir odelių su frizos ant galiukų, nuvalau kutikulę, na, priaugusią tą užaugusią odelę ant nago ir šiek tiek labiau atkeliu odeles tam, kad paskui būtų lengviau jas nuvalyti su ar frezos ant galiukų, ar nukirpti naudojant žirklutės ar šniplutės, žiūrint, ką jūs naudojatės. Ir štai vienas pirštas, kuriam buvo atlikta operacija, ir po tos operacijos odelės štai taip grubiai auga, nes tokios grubios yra, matosi net randas po operacijos likęs ir šiek tiek nėra to gražaus vaizdo pačio nagučio ir odelio, bet aš stengiuosi, na, kiek įmanoma, tvarkingiau sutvarkyti tą pirštą ir tas odelės. Su frezos ant galiuko šonu šiek tiek pastumiu, bandau, na, atkelti, nesinori labai per jėgą odelių atlupinėti nuo nago, todėl kad irgi ten toj vietoj prie pat odelių pati nago plokštelė, jinai yra labai minkšta ir jeigu mes per daug paspausime, tai gali po to iššaukti tai, kad vėliau nagas toj vietoj gali augti kreivas arba net pažeisti taip, kad būtų toks kaip įtrūkimas nago. Tai dėl to sakau, dėl to, na, nei su pušeriu, nei su lazdelė tenai per daug stipriai nedirbu, o su frezos ant galiuko šonu stengiuosi atstumti tą odelę nuo nago, na, paskui nuvalyti. Na, o odeles paruošiu, kaip visą laiką, kai dešinę pusę apdirbinėjau, būna freza įjungta į reversą, kai patirpinėju kairėje pusę, tada freza būna įjungta į forwardą. Galima pradėti nuo vienos pusės, galima nuo kitos, kaip kam patogiau. Aš dažniausiai dabar pradedu nuo dešinės pusės, po to persijungiu forwardą, apdirbu kairę pusę ir jungus forwardą, tik pakeitus frezos ant galiuką, tada nuvalau odeles. Bet tai nėra, na, nėra kaip taisyklė privaloma visiems, kiekvienas dirba kaip jam patogiau. Taigi, frezos apsisukimų greitis irgi, na, jisai varijuoja nuo iki, pagal tai, kiek turite patirties, pagal tai, kaip kiekvienam patogiau. Na, aš dirbu maždaug su 17 iki 20 tūkstančių apsisukimų. O odeles pačias, kaip nuvalinėjo, tada jau mažino apsisukimų greitį iki maždaug 10 tūkstančių, o kai šlifuoju, tada sumažinu dar labiau ir palieku maždaug 5-6 tūkstančius apsisukimų. Tai žinau, kad pas Jolantą yra labai jautrios odelės, labai. Todėl per daug nesistengiu išvalyti tai, kas yra po jomis. Na, nesistengiu atlikti to idealaus manikiūro, todėl kad vos tik tai per daug paspaudus odelės su galiuku iš karto pradeda kraujuoti. Tai žinodama Jolantos šitą savybę, odelių savybę, stengiuosi geriau ne nuvalyti tiek švariai, negu persistengti ir padaryti žaizdelių. Na, kaip sakiau, poliravimui naudoju silikoninį antgaliuką ir apsisukimo greitį mažinu, kad vos suktųsi freza, netgi jeigu labiau paspaustum, jinai stoja. Prieš poliravimą odos su tokiu antgaliuku, su drėgna servietėlė, truputį su drėkinu, na, kad geriau tada slysta pats antgaliukas ir, na, tas paskutinis toks etapas, populiravimas, reikalingas tam, kad būtų idealus vaizdas, na, o ta blizgėtų ir neliktų jokių
atplaišėlių, nuvalius visas sodelės, paruošus jau nago plokštelę tolimesniam darbui, išvalau po tarpukus po vodelėmis ar šonuose ir kartais naudoju ant apelsinmedžio lastelės, apvynioju iš lapės ir vietėlę ir taip išvalau iš tų vietų visas dulkes ir nešvarumus, kas yra likę po darbo su frezos angaliuku. Arba va, šį kartą paėmiau paprasčiausiai teptuką, suvilkiau į antiseptinį skystį ir su tuo teptuku irgi išvaliau tą tarpelį. Ir tai reikalinga tam, tai kad vizualiai gražiau atrodo, kai ten nėra dulkių ir neprisiliečia medžiaga, kurią mes vėliau naudosime prie kažkokios atplaišėlės, likusios didesnės dalelės odos, neprisiliečia ir paskui save nepatraukia medžiagos bėgti po odelėmis. Tai kuo tvarkingiau viską išsivalysime ir pasiruošime tolimesniam etapui, tuo bus lengviau dirbti. Nago plokštelę patepu bondu. Leidžiu bondui išdžiūti ne mažiau minutės, minutę, dvi minutės leidžiu jam išsigaruoti. Ir tada šį kartą dirbsiu naudojant Viktorijos Avdejevos kamufliažinę bazę. Po šią bazę nereikalingas joks pagrindas, net jeigu jinai teigia, net jeigu patengtumėme paprastą permatomą bazę, tai ši bazė gali nesilaikyti. Tai būtent tokia savybė šios kamufliažinės bazės, kad po ją nereikalingas joks pagrindas. Jeigu vienu metu video matėte, kai suteikinėjau liktai nagui formą, tai patikrinau, ar tvirtas laisvasis kraštas, ar jis tvirtai laikosi. Ir praeitą kartą mes laisvai kraštą buvome stiprinę poligeliu. Šį kartą, kadangi medžiagos visos nenuiminėjau. Ir poligelio yra likę ant laisvojo krašto, todėl tenai galėjote matyti, patikrinau, nagutis nesilanksto, jisai gana tvirtas. Todėl pasirinkau kamufliažinę bazę ir tai yra gerai, nes nereikia, sutrumpėja darbas. Ir kam aktualu, kuo greičiau atlikti, galima naudoti tik tai tokią bazę. Jinai ir šiaip ir spalva yra graži, galima padengti tik ją, padekoruoti ir taip greičiau atlikti manikiūrą. Ką šiandieną mes irgi darysime, tai naudosime, paliksiu kaip pagrindą šitą kamufliažinę bazę ir tik tai truputį, šiokį tokį dizainą papiešim naudojant šviesą atspindinti į laką. Dienos apšvietime šis lakas, jisai gana įdomiai, gražiai atrodo, tačiau pats jo grožis ir efektas pasimato tada, kai yra apšvietimas su žibintuvėliu. Jeigu įjungus žibintuvėlį telefono kameroj, tada pasimato tas šviesą atspindinčių dalelių žibėjimas, Jolanta ruošiasi eiti dalyvauti ten šventėje tam tikroje, todėl sakau, kad kai fotografuos, tai tu iš karto visiems sakyk, kad įjunkite blicus ir atstatyk nagučius rankas taip, kad nufotografavus paskui jie tenai tik tai ir matytųsi. Tai šį kartą dizainas toks paprastas, gana greitai padaromas. O pabaigoje, aišku, nagučius pertengiu topu, patepu odelių aliejumi ir štai taip atrodo jie, kai įjungtas blicas. Tikrai tas žiūrėjimas šviesą atspindinčių dalelių toksai stebuklingas. Be blico irgi simpatiškai atrodo, svarbu tvarkingi, gražus nagučiai. Šiandienos video jau eina į pabaigą, tikiuosi, kad jis buvo kai kam naudingas ir aktualus, jei neaktualus, tai bent galbūt atsipalaidavote, ramiai praleidote laiką. Jums sakau, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kituose video. Iki.